Man tai labiausiai įsimintina, kad labai daug pastangų buvo įdėta šitom varžybom. Tas atidarimas labai nustebino, labai patiko taip pribėgti prie kameros ir rėkti Lietuva. Tai kad visi pamatytų, kokie lietuviai išprotėjai yra. Įspūdžiai yra tikrai geri, šventė buvo padaryta įspūdinga, atrodė, juk buvom olimpinėse žaidynėse. Praeitais metais irgi dalyvavau šitame festivalyje, bet šiais metais ir organizavimas ir viskas man pasirodė ženkliai geresnis. Tikrai wow, daug naujų žmonių sutikau iš kitų šalių, su lietuviais kai kuriais susibendravau. Viskas buvo labai gerai suplanuota ir labai faina. Visi puikiai sutarėm su visais ir labai smagiai praleidom laiką. Visa atmosfera, sportininkai iš visų Europos šalių atvažiavę, skirtingos sporto šakos, tikrai labai geros patirtis ir įspūdžiai iš šito festivalio prisisėmiau. Aš manau, reikia tiesiog rasti tą žmogų, iš kurio gali susimotyvuoti, nes pavyzdžiui, man visiškai nebuvo motyvacijos tam po to savo pirmo raundo, kai tas rezultatas ne kažką buvo, bet tada draugas subėgo irgi žiauriai gerų rezultatų, 400 metrų ir tikrai susimotyvavau, žiauriai susimotyvavau bėgti. Reikia turbūt daugiau susikaupimo, nepalūžti psichologiškai, kai aplenkia varžovės ir galbūt, kad ir jos padaro didesnius rezultatus, tai nereikia palūžti ir tiesiog stengtis kuo geriau įvykdyti šuolius. Tokia mąstysena, kad reikia būti geresniu kiekvieną dieną, tai yra ir susiję ne tik su sportu, bet šiaip ir kasdieninėme gyvenime. Tiesiog kiekvieną dieną, kada atsikeli, tiesiog būni geresnis negu ryto savo dienos versija. O plaukimas toks sporto šaka, kuri tau parodo, ar tu geresnis ar prastesnis negu praeitose varžybose pagal laikus. Tai galima lengvai spręsti tavo ir įdėtą darbą ir viską. Dėl mano medalio aš galvoju, kad aš jį laimėjau ne dėl talento, o dėl didelių pastangų. Dėl to, kad aš norėjau išeiti ant tatamio ir parodyti, juk galiu padaryti tai, ant ko tiek labai daug dirbau. Aišku, yra talentingų žmonių, kuriems treniruočių nereikia, bet čia jau, nežinau, čia vienas iš milijono, ne iš milijardo toks žmogus atsiranda. Tai aš manau, tikrai reikia dirbti ties savim, ties savo rezultatais. Tas toks buvo biškį gal netgi supykimas ant savęs, aš jį laikiau ir čia buvo mano toks užsibrėžimas, kad gerai, nepasisekė tose, pasiseks šitose varžybose ir pasistengsiu visą tą energiją išnaudoti šitom varžybom. Tai ir kad pasimatė rezultatas ir ten rekordas, tai tiesiog parodė, kad ką dabar darau, einu tinkamą linkme ir nereikia sustoti. Ir atrodo, po kiekvieno šuolio reikia vis pailsėti, atsisėsti ant suoliuko ar kažką, o aš tiesiog negaliu nusėdėti vietoj, man reikia kažką daryti. O kai aš vaikštau, stoviu, darau kažkokius specus, tai kūnas mano vis labiau pavargsta ir tiesiog man galbūt vis mažiau lieka jėgų šuoliai. Iš kiekvienų klaidų yra mokomasi, tai tiesiog kitam kartui žinosi, kad reikia daugiau ilsėtis, reikia raminti save, nepanikuoti per greitai ir tiesiog daryti viską, ką sako trenerė ir bandyti vykdyti. Nebuvo tikrai lengva, kad tik pasiplukškenti ir praplaukti ir laimėti ten tą trečią vietą, tikrai reikėjo pakovoti. Buvo tik ta mintis, kad reikia kovoti, taip ir padariau. Bet svarbu, kad stovėjau ant podiumo, nes labai norėjau stovėti ant podiumo ir vėl reprezentuoti Lietuvą. Šitas medalis daug ką reiškia, nes būtent jo aš parodau, kokios disciplinos ir kokios tvarkos laikiausi, kiek daug dirbau ir būtent dirbant ir norint galima laimėti.